automobilis yra gimęs Lietuvoj, mūsų dirbtuvėse. Automobilis yra BMW su benzininiu varikliu, be turbo kompresoriaus, paruoštas ilgo nuotolio varžybom. Tikslas jo toks ir yra – lenktyniauti ilgo nuotolio varžybose. Lenktyninių išbandymų, tai praeitais metais nesėkmingas išbandymas taip pat čia. Dužome smarkiai, o kitų lenktyninių išbandymų, tai šiais metais nemažas kilometražas treniruočių. Ir šiais metais jau viskas atrodo daug smagiau. Visi atvažiuoja, nusiteikę da važiuoto, gaunasi kaip gaunasi. Šiais metais bent jau tikrai manome, kad esame pasiruošę neblogai. Visi vairuotojai yra neblogai pasitreniravę, automobilis išbandytas, jo bedelės yra paspręstos. Taip, kad nusiteikimas geras, šypsena veide pas visus, viskas bus gerai. Jeigu taip sąžiningai pirmą kartą mano gyvenime, dieną prieš varžybas neturėjome ką veikti, tai čia aš nepamenu. Esu vienas kitas varžybės savo gyvenime turėjęs, tokių dar ne. Tai gal dėl to ir nuotaika tokia gera. Po šių varžybų su šiuo automobiliu planuojame dalyvauti kitose ilgo nuotolio varžybose. Greičiausia, beveik 100% tai bus užsienyje, greičiausia 24 valandų serijos varžybose. Šiais metais dar likus yra Barcelona 24 valandos ir Brno 24 valandos. Tai vat į tas varžybas ir taikysime.